jeigu žmogus nori užsimti papildomą veiklą, tai kur tai turėtų būti? Viskas prasideda, aišku, nuo kalendorius, nes ką aš matau dažniausiai, tai kad tiesiog 90% žmonių neplanuoja laiko. Aišku, jūs sakysite, jūs planuojat, arba tiesiog aš statistiškai 100 žmonių, 90% geriausiu atveju viską laiko galvoj ir 2-3 dienos į priekį. Geriausiai planuoja tie, kas turi savo verslą, kirpėjas, tokios tenais visi, kas užsiema kažkokia veikla, kur klientus rašo, tai jie tikrai kuo puikiausiai planuoja laiką, bet visi kiti tiesiog žino, kad jam reikia būti darbe ir, reiškia, kažkada išeiti iš jo, o visa kita jau kaip Dievas duos. Tai tenais pat atsiranda kiti reikalai, 2-3 dienos maks į priekį, bet kas liečia savaitę 2, tai tikriausiai to nebūna. Tai ką reikėtų daryti, tai čia paėmiau, tarkim, tipinį pavyzdį, aišku, tų visokių pavyzdžių yra, bet jeigu jūs pasiplanuosit, yra kažkokia tai darbo valandos, yra dalis, kur mes, reiškia, ilsimės, ar ne, miegas yra svarbu, nes kartais būna tai, kad atrodo, ai čia miegas, kas čia tokio, ir miego sąskaita ten ir filmų žiūrim ir taip toliau, tai jeigu to miego nėra kokybiško pakankamai, tai aš nesakau 8 valandas, tarp 6-8 kažkas tai tokio, kad bent jau visą dieną pailsėjęs ir gerai jaustumės, nes jeigu vakare grįžti ir jau vos gali kojas patempt, reikėtų kažką daryti. Aišku, maistas, mityba, šitie dalykai turbūt patys svarbiausi yra ir tada atsiranda tos energijos vakare. Tai jeigu, tarkim, keliamės 6, ar ne, tai jeigu keliamės 6, yra kažkoks tai laikas, kai jūs turbūt ruošiatės, galbūt į darbą, ar ten vaikai, nesvarbu koks ten gyvenimo būdas, bet tas pasiruošimas vyksta, nuvykimas iki vietos ir taip toliau, tai vis tiek porą valandų užtrunka, ar ne? Ir po to būna tas vakarinis laikas, kurio daugiausiai turim 1, 2, 3, 4, 5, 6 valandos turime laiko. Aišku, kažkokie kelionės reikalai ir panašiai, galbūt į parduotuvę, ką galima pasiplanuoti ir kartą per savaitę padaryti ir sutaupysit maždaug 2-3 valandas per papildomą savo laiko per savaitę, tai yra daug. Ir tada vėlgi kažkokie vakariniai užsiėmimai ir panašiai, galima tiesiog skirti 3 valandas, tarkim, 3 valandas savo veiklai, tai galim tiesiog ir pažymėti čia veikla, kaip pavyzdys, ar ne, ir tarkim pasižymim jam ten nuo kokių 6 iki tarkim 8, pasižymim spalvą kokią nors uždėsim, raudoną, kad būtų aiškiai matyti, ar ne, raudona. Ir tada žinom, kad mes, tai reiškia, kiekvieną dieną arba bent jau kažkiek tai kartų per savaitę galime skirti tą laiką būtent savo veiklai. Gal 2 kartus per savaitę, gal 3 kartus per savaitę, nesvarbu. Vėlgi pagal save reikia pasikoreguoti, nes kiekvienas gyvenimas yra skirtingas. Ir pats didžiausias turtas, kurį turi, tai yra savaitgalis. Tai reiškia, per savaitgalį labai daug ką gali nuveikti. Ir čia vėlgi yra pasirinkimas, jeigu žmogui tai yra svarbu, dėl ko jisai daro veiklą arba dėl ko jisai nori turėti savo verslą, turėti savo pajamas ir būti nepriklausomas, tai automatiškai jisai statys tai pirmą vietą. Jeigu žmogui svarbiau ten draugai, dar kažkas nuvažiuot, net nepradėkit, nes tiesiog nieko nesigaus, galiu garantuoti. Tai tiesiog vėlgi tam laikui skirti turėtume tikriausiai šitą, nes didžiąją laiko dalį, matot, jūsų gyvenimo užima šitas darbas. Pagrindinis, kas jūsų yra, reiškia, stogas virš galvos, turbūt maistas, visi tie baziniai poreikiai, kurių jums tikriausiai reikia, ir visa kita, tas laisvo, iš kurių labai daug laisvo laiko turim, kur mes galim išnaudoti. Ir savaitgalį aš labai atkreipčiau dėmesį, nes tai yra tas pats puikiausias laikas, kada galima sutikti su žmonėm, kai žmonės turi tikrai irgi savo laiko. Vėlgi, kaip ir minėjau, maždaug savaitgalį neplanuoja apie 80% žmonių, tai reiškia, nežino, ką darys, galvos, jeigu kažkas pakvies, gal kažką tą, arba per ketvirtadienį tenais gal susiplanuoja kažkur tai nuvažiuos, bet jeigu taip žiūrint į priekį, 2 savaitės, 3 savaitės į priekį, praktiškai didžioji dauguma tikrai neplanuoja, bet jeigu jūs planuojate, tai labai džiaugiuosi, tai prasme, jūs esate tarp tų mažo procentų žmonių, kurie užsiema tuo reikalu. Tai tai žodžiu, galima vėlgi paskirti, reiškia, savaitgalį, kažkokį tai ar ne dieną, tarkim, čia, galima lygiai tų pačių 8 iki kokių lygiai tų pačių 5, galima ir daugiau. Ir čia gaunasi vėlgi 3 valandos ir čia gaunasi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 valandos. Tai viskas sudėjus kartu, turim 15 valandų. Tai per tas 15 valandos galėjau kažką tai tikrai nuveikti. Tarkim, jeigu ten sutikimas valandą laiko,
tai gali būti čia 3 susitikimai, 6 susitikimai ir čia dar, 8 susitikimai. Aišku, tai reikalaus energijos, reikalaus pastangų, bet mes žinom, kai tu žinai, dėl ko tu tai darai, tada viskas yra tvarko. Jeigu tu nežinai, dėl ko tu tai darai, tada, truputėlį sudėtingiau. Tai va, tai reikalaus jūsų, aišku, laiko, pastangų, investicijų faktas pradžiai, tam, kad atlaisvinti, kaip ir minėjau, va, šitą visą plotą ir kad tą raudoną galėtumėt perkelti į vietoj to geltono ir būti jau, kaip sakant, nuo savęs priklausomas. Tai užtruks laiko, kiekvienam labai individualiai, dažniausiai tie, kurie investuoja daugiau šičia laiko, greičiau užtrunka iš tų, kai aš sakau, to rato. Tie, kurie dažniausiai neištrunka tie, kurie neplanuoja, jie nežino, kada tai padaryti, nežino, kur tai daryti ir toksai galvoja, kad kažkaip ir nori, bet kai reikia daryti kažkokį tai veiksmą, išsitraukti kalendorių, nes žino, kas tas kalendorius yra. Tai va, tai Google kalendorius, kaip sakant, turite visi, galite ir telefone atsiųsti, ar kompiuterį, nesvarbu, kur tai bebūtų. Tai tikrai yra pakankamai paprastas dalykas ir tiesiog planuoti savo verslą, savo veiklą, kada tu tai galėsi ir ar tu galėsi ir ar tu iš vis nori. Nes kartais pagalvosi, gal tau geriau savaitgalį pagulėti, pašvęst, kažkur tai išvažiuoti ir panašiai. Ir vėlgi tai yra viskas gerai ir tiesiog kiekvienam savo prioritetai. Tai aš irgi tą labai rekomenduoju pasverti, nes taip, tam, kad tu pradėti savo veiklą, tam, kad pradėti išeiti iš tos komforto zonos, tau reikės investuoti savo laiką, savo laisvą laiką į savo verslą. Tai taip yra, dėja, nesvarbu, kokį jūs veiklą darysite, ką jūs darysite, tai bus. Ir po to, kai uždirbsite atitinkamą sumą pinigų iš savo papildomos veiklos, tiek, kiek uždirbate iš savo pagrindinio darbo, tada galima jo atsisakyti ir pereiti čia ir tada truputėlį laisvesnio laiko atsiranda. Jeigu nori daugiau, arba nori didesnio progreso, arba nori didesnių pajamų, automatiškai vėlgi tiesiog padidini savo laiką, kiek tu gali investuoti į savo veiklą ir tada automatiškai vyksta augimas. Jeigu ne, galima iš tikrųjų susimažinti, vėlgi priklauso nuo verslo. Mūsų versle, jeigu pasiekia kažkokį tai lygį, gali susimažinti, tarkim, iki 3-4 valandų per dieną, gal netgi kartais gali būti 1 dienos per savaitę ir tau tikrai užteks tas pajamas maždaug išlaikyti. Bet jeigu nori augimo, jeigu nori judėti pirmin, jeigu nori, kad viskas tiesiog kiltų, tai tada jau reikėtų, kaip sakant, rimtai padirbėti. Tai va, tai planuokit laiką, žiūrėkit, susidėliokit, pamatykit, pasidarykit analizę, kada eini miegot, kada dirbi, ką darai, kur darai. Tiesiog padarom tą vidinį savo auditą ir jūs tada pamatysite. Jūs galite papildomą veiklą užsiimti, negalite, tai viskas priklauso nuo jūsų. Tai va, šiandien tiek.